Amerikos atradimas arba vaizduotės šokis. Tuomet galėjau būti su admirolu iki pabaigos, jo išaukštinimo ir jo pažeminimo valandą, jo triumfo ir jo sielvarto dienomis, plaukti nepažįstamomis jūromis, gerti sudvisus į laivo vandenį, valgyti pripelijusius sausainius, girdėti, kaip cypaudamos ir ieškodamos grobio, triumo prietemoje laksto alkanos žiurkės, įsivaizduoti kraujo godulių žibančias jų akis. Galėjau būti su admirolu iki pabaigos, pasinerti į tvankę tropikų naktį, margaspalvių papūgų klegesį, indėnų kovos riksmus. Tikėjau kiekvienu jo pasakytų, dar labiau nepasakytų žodžiu. Kiekviena nauja istorija apie neatrastas žemes, neišplaukiotus jūrų kelius, tikėjau viskuo, apie ką rašė knygose. Kolumbo kelionėmis, Amerikos atradimu, muškietininkų draugyste, Tristano ir Izoldos meile, kultūros prasmių lauku. Būsena be šešėlio abejonės, sąmonės dvejinimusi, nuosavos psichoanalizės, postmodernaus reliatyvizmo, kai viskas tampa tiesa ir kartu šiek tiek netiesa. O visos kažkada padarytos tavo paties kvailystės išdidėja, įgauna keisčiausius pavidalus, primena. Kultūros laukas susitraukia, sumažėja, apnuogindamas tikrąją prigimtį, biologiją. Ir pats jau pradedi nebeskirti, kas buvo iš tikrųjų, o kas tik pernelyg ilgai užsitęsęs vaizduotės šokis. Žiemos vakarą, toli nuo namų ir nuo savęs, svetimame mieste, šaltoje, garsiai aidinčioje aklųjų mokykloje.